Labą dieną, mielieji. Man begalinė garbė pasisakyti čia, šioje konferencijoje, tinklinės rinkodaros kongrese. To Lietuvoje dar niekad nebuvo. Kalbėti šalia kitų lyderių, mokytis iš jų. Esu įsitikinusi, kad šita konferencija duos neįkainojamos vertės tiek pasisakantiem, tiek ir klausytojam. Būtent to šiandien ir palinkėsiu, o dabar apie drąsą renkantis savo kelią. Ar kada pagalvojai, kad svajonės iš mūsų pareikalauja kur kas daugiau nei kasdienybė? Kasdienybė yra patogi, ji nuspėjama, tu žinai, kiek uždirbsi, žinai, ką rytoj veiksi, žinai, kaip atrodys tavo mėnesio pabaiga. Vis ir diena iš dienos, metai iš metų, tu viską žinai. Bet svajonės, jos tokios gražios, kad kartais net baisu jas pasvajoti garsiai. Mėlieji, išdrįskite svajoti drąsiai. Beje, tikroji svajonė ta, kuri gąsdina. Jeigu svajonė tavęs negąsdina, ji per menka. Na, o kai ateina laikas tom svajonėm išsipildyti, jos tampa tokios sunkios, nes svajonės visada pareikalauja drąsos. Aš pati tuo esu įsitikinusi 100%. Esu Ramunė Vaitiekūnienė, tinklinio marketingo atstovė. Dabar jau tik tinklinio, šiaip pagal profesiją pedagogė, pradinių klasių mokytoja. Šis darbas man visada tiko ir patiko. Jis buvo, yra ir bus per amžius ypatingai prasmingas. Man nenusakomai gera eiti šio keliu vedinai mažųjų savo draugų, rodant jiems kryptį, mokant gyvenimo tiesų ir prasmės, įkvepiant nepasiduoti net tada, kai jais niekas netikės, remiantis brolių Raitų ir daugelio kitų išradėjų pavyzdžiais. Bet galvoje amžinai sukosi viena mintis. Nejau tai viskas. Nejau tai viskas, ką aš galiu. Širdie visą laiką nešiausi svajonę. Turėti mažą, jaukę krautuvėlę. Nežinau, kodėl mažą, tokia buvo mano svajonė. Mažą, jaukę. Turėti savo kūrybos, daromų veiksmų erdvę, kurios nevaržys jokie standartiniai testai, rėmai ir bendroji ugdymo programa. Turėti laisvę veikti, kurti, improvizuoti, o svarbiausia, laisvė siekti to, ko noriu aš. Ir dėkui Dievui, prieš dabar jau greitai bus 11 metų, aš sugebėjau pastebėti galimybę. Galimybių aplink mus, mėlieji, yra tūkstančiai, milijonai, bet labai svarbu yra jas pastebėti, gebėti. Na, o žinot, kas dar labai svarbu, svarbiau netgi, išdrįsti jomis pasinaudoti. Aš išdrįsau pasinaudoti galimybę. Iškilo lemiamas momentas palaidot savo svajonę ar krautuvėlę, ar atsiduoti jai visą širdimi. Kad ir kaip ten būtų sunku, aš pasirinkau drąsą ir visišką nežymę. Patikėkit, pradėjau visiškai netradiciškai, ne taip kaip daugelis tinklinio marketingo atstovų. Tik startavus, tą patį mėnesį už skolintus pinigus įsigijau produktų. Ir tai nebuvo suma 200 eurų ar 300, kurią reikia investuoti kai kuriuose kompanijose norint startuoti, ar ne, įsigijant startinį paketą. Tai buvo suma produktams, kad būtų galima kažką padėti į lentynas mano mažoje jaukioje krautuvėlėje. Gyvendama mažame miestelėje, daugiau nei 90 km nutolusiame nuo Klaipėdos, išdrįsau Klaipėdoje atsidaryti savo krautuvėlę. Iš kur mergaitė tiek drąsos, tiek valios geležinės? 2 metus važinėjau pirmyn ir atgal savaitgaliai Klaipėdą darbo dienomis pagėgiai, nes aš negalėjau mesti savo turimo darbo tą pačią dieną, kai prisijungiau prie tinklinio marketingo ir atidariau savo grožio ir sveikatinimo butiką. Niekad neturėjau užnugario, kad o jeigu kas, o jeigu nepasiseks. Aš visada turėjau tik tą vienintelį mokytojos atlyginimą ir 2 nepilnamečius vaikus, kuriais tuo metu reikėjo pasirūpinti. Taigi, savaitgalių metu Klaipėda, atostogų metu Klaipėda, kai mano kolegos savaitgaliavo ir atostogavo, kas yra normalu, aš dirbau.
Aš siekiau, nes mane visada vedė ne noras, mane visada vedė troškimas. Aš visada žinojau, kad karvė pieno neduoda. Mielieji, aš tikiuosi, jūs taip pat žinote, kad karvė pieno neduoda. Nėra mygtuko, ar ne? Karvę reikia melžti. O kad ją pamelžti, kad pieno būtų, ją reikia šerti. O kad ją pašerti, kas gyvena ūkyje ir yra mano amžiaus arba vyresni, žino, kad reikia pasirūpinti pašaru. O tą pašarą pasirūpinti tikrai labai daug darbo reikia įdėti. Tai va, mielieji, visada, kai mes norim kažko, tai reikia suprasti tai, kad reikia labai daug pastangų. Ir tavo pasiekimai priklauso tik nuo tų pastangų, kurias tu įdėsi. Tai patikėkite, tikrai nebuvo patogu ir nebuvo lengva tie 2 metai, bet jie mane užgrūdino. Ir štai ateina lemiamas momentas, kai reikėjo daryti dar ryžtingesnį sprendimą. Likti tik mokytojai ar visą širdimi pasinerti į tinklinę rinkodarą, nes ant 2 kėdžių ilgai nepasėdėsi. Yra tekę girdėti lyderę, kuris sakė, kad ant 3 galima net ir pagulėti. Taip, aš sutinku, pagulėti galima, pasėdėti galima, bet neišsimiegoti ir ilgai nesėdėti, ar ne? Taigi 100% atsiduoti galima tik vienai veiklai. Viską, ką aš gyvenime darau, aš labai nuoširdžiai, juokiuosi nuoširdžiai, pykstu nuoširdžiai ir dirbu nuoširdžiai. Žodžiu, 100% negalėjau savęs atiduoti nei tinkliniam marketingui, nei mokyklai. Ir aš pasirinkau tinklinį marketingą. Šiandien praėjus 11 metų suprantu, kiek daug aš atradau per tą laiką. Atradau kur kas daugiau nei galėjau tuo metu įsivaizduoti. Atradau galimybę augti, keliauti, uždirbti, kurti, svajoti drąsiai. Bet svarbiausia, aš atradau žmonės. Žmonės, kurių tikrai nebūčiau sutikusi kitų atveju. Atradau bendruomenę, kuri tapo mano gyvenimo dalimi. Atradau galimybę padėti. Kokia nenusakoma gausa dėkingų ir laimingų žmonių tinklinio marketingo dėka šiuo metu supa mane. Kiek pasikeitusių gyvenimų, kiek išsipildžiusių svajonių. Štai kas mane visada veža ir kas man neleidžia pasiduoti. Na, o per šiuos metus tikrai nekartą girdėjau klausimą. Tai kas ta tinklinė rinkodara? Kas tas tinklinis marketingas? Tai ką tu ten iškeitė savo tokį gerą darbą? Labai dažnai apie tinklinį marketingą kalbama pernelyg paprastai. Arba visai iškreiptai. Aš esu įsitikinusi, kad daugelis čia susirinkusių tikrai žino, nuo ko ir kaip prasidėjo, kaip radosi šis verslo modelis. Aš tik labai trumpai užsiminsiu su viltimi, kad galbūt klausytojų tarpe rasis tokių, kam tai bus naujiena ir kas galbūt po to dar rimčiau pažiūrės į šį unikalų verslo modelį. Sako, kad kiekviena didelė idėja prasideda kaip maža kibirkštis. Patikėkit, mano galvoje visos idėjos, kurias esu įgyvendinus jau ar ne, gimė kaip maža idėja, kurią aš pirmiausiai nustumiu, bet jinai vis tiek tenai būna, keroja, aš ją nustumiu dar labiau. Kuo labiau aš ją stumiu, tuo labiau jinai mane valdo. Taigi pradžioje tos idėjos niekas dažniausiai nepastebi, bet ji rusena, šildo, traukia artyn ir jeigu kibirkštis randa deguonies, ji virsta liepsna, galinčia apšviesti visą pasaulį. Taip ir yra. Taigi, ta kibirkštis, būtent šita, apie kurią aš dabar kalbėsiu, užsidegė 1934 metais Amerikoje. Kai dar nebuvo Instagram, Google Ads, dar televizorius tik taip planavo ateidinėti kiekvienus namus. Karlas Renborgas atrado paprastą tiesą. Žmonės labiausiai pasitiki ne reklama, o žodžiu, kuris ateina iš draugo širdies. Jis sukūrė papildus ir pamatė, kad produktas lydimas nuoširdžios rekomendacijos keliauja kur kas greičiau nei bet kokia reklama.
Suprato, kad geriausia reklama yra ne brangus laikraščių skelbimai ar vitrinos, o žmogus. Žmogus, kuris pats išmėgino produktą, juo patikėjo ir apie tai kalba su savo draugais. Kaip žinia, reklama visais laikais kainuoja ir tikrai kainuos, patikėkite, labai daug. Taigi, neinvestuojant į reklamą, štai tada ir gimė ši geniali idėja. Leisti klientams ne tik pirkti, bet ir uždirbti, rekomenduojant produktą kitiems. Tai buvo revoliucinis sprendimas - išbraukti dalį tarpininkų, o vietoj jų pastatyti paprastus žmonės, kurie gautų procentą nuo rekomendacijų principų pagristų pardavimų. Taip gimė tinklinio marketingo žingsniai. Tuo metu daugelis neturėjo šansų pradėti savo verslo. Reikėjo kapitalo, ryšių, patirties. Kaip matot, laikmetis visai kitas, bet problemos tai tos pačios. Tinklinis marketingas pasiūlė demokratiją versle. Minimalios investicijos, produktai tiesiai į namus, pajamos priklauso nuo tavo darbo, nuo tavo pastangų, nuo tavo ambicijų, o ne nuo viršininko nuotaikos. Viskas rėmėsi paprastu principu. Patenkintas klientas – geriausias pardavėjas, o jei tas klientas pakviečia dar vieną žmogų ir paragina jį daryti tą patį, tinklas pradeda augti. Štai ir visa sistema. Ir visa matematika paprasta kaip 2x2. Jokios apgaulės. Per daugiau kaip 80 metų tinklinis marketingas užaugo į milijardinę industriją, apimančią visą pasaulį. Šiandien jis veikia ne tik sveikatos ar grožio srityse. Yra drabužių, technikos, maisto, net ir finansinių paslaugų tinklai. Svarbiausia, kad šis modelis parodė, jog esmė čia ne piniguose. Aš nesakau, kad jų nereikia, jų reikia. Bet kur kas svarbiau čia yra žmonės, bendruomenė ir santykiai. Tai buvo ir dabar yra šansas mamai auginančiai vaikus namuose uždirbti. Šansas studentui išmokti pardavimo ir lyderystės. Dėja, mokykloje pardavimo juk ir dabar dar niekas nemoko kurti verslo. O juk patys didžiausi verslai sukurti yra tik pačių geriausių pardavėjų. Tai yra reali žmonių auginimo platforma. Čia ugdomi lyderiai, formuojamos komandos, keičiasi gyvenimai, vieni čia ateina uždirbti šiek tiek pajamų, papildomai galbūt ar ne, kiti kurti pasaulinį verslą. Tačiau kiekvienas prisijungęs prie tinklinio marketingo gauna ką? Gauna bendruomenę, palaikymą ir žinias, kurios dažnai vertingesnės už patį uždarbį. Don Faila knygoje 45 sekundžių prezentacija, kurią beje rekomenduoju, sako, tai paprastas verslas pagrįstas rekomendacijomis. Mes visą gyvenimą rekomenduojame, mes mėlyje net patys to nesuprasdami rekomenduojame kasdien. Filmus, restoranus, knygas, keliones ir tik tinklinėje rinkodaroje už rekomendacijas yra atlyginama. O pasak Erik Voris, rinkodara yra profesija. O profesija, kaip žinia, reikia mokytis. Mes juk nesitikime, kad gydytojas, kuris taps profesionalu per 3 mėnesius ir po 3 mėnesių pasimokęs, sakys, aš noriu tave gydyti. Kuris iš čia susirinkusių eisit pas tokį gydytoją. Aš nemanau, kad eisit, ar ne? Lygiai taip ir nesitikime, kad ir advokatas taps profesionalu per pusę metų. Tai kodėl tikimės, kad tinklinis marketingas duos milijardinius rezultatus per savaitę ar per mėnesį? Kaip manote, kiek šansų išplaukti iškritęs iš valties žmogus turi, jeigu jis nemoka plaukti? Aš manau, kad gal kažkiek ir turi, bet labai nedaug, ar ne? Ir kiek šansų turi žmogus, kuris yra pramokęs plaukti arba gerai moka? Taigi, pasimokius, mes galime išplaukti iš visų situacijų. Taigi, mielieji, tai verslas, kuriame sėkmė statoma ilgalaikiais pamatais.
Verslas, kuriame nereikia didelių investicijų, bet reikia labai daug laiko, kantrybės ir begalinių pastangų. Reikia gebėjimo mokytis ir mokyti kitus, galbūt labiau noro, sakyčiau, mokytis ir mokyti kitus, gebėjimą vesti komandą, visko galima išmokti. Tai verslas, kuris leidžia augti asmenybei. O kas man ypatingai labai svarbu, kad tai yra verslas, kurį galima daryti sąžiningai ir etiškai. Ilgalaikė sėkmė pasiekiama tik tada, kai tu dirbi sąžiningai, su pagarba kiekvienam žmogui, nelipant per kitus. Tu visada gali rinktis dirbti etiškai, nekenkiant kitam. Na ir pasidalinsiu dabar 3 pamokomis, ko reikėtų, norint pasiekti rezultatų tinkliniame marketinge. Nebūtų mokyta, ar ne? Pasidalinsiu pamokomis. Tai va, mėlyjeji, pirmoji pamoka. Ne tik pradėti, bet ir tęsti. Aš tikiuosi, kad čia susirinkę visi jau yra pradėję ir visi ir neduos man sumeluoti, kad pradėti nėra lengva. Žengti tą pirmą žingsnį tikrai nėra paprasta, ar ne? Bet patikėkit, pradėti yra sunku, bet dar sunkiau yra tęsti, kai ateina pirmieji sunkumai. Nepervertinkite to, ką gausit per 3 mėnesius. Čia kur kas svarbiau gebėti įvertinti, suprasti, ką tu gali gauti per 5, 10 ar 20 metų. Sakysi, aha, tai čia 20 metų man reikia laukti. Tai, mėlyjeji, yra mūsų tarpe žmonių, didžioji dauguma, kurie 40 metų sėkmingai eina į darbą. Labai lenkiu galvą prieš tuos, kurie jaučiasi gerai savo darbe, kurie yra savo rogėse, kurie į darbą žiūri kaip į šventę. Bet pripažinkim, didžioji dauguma į darbą eina kaip į katorgą. Nelaimingi, nepatenkinti, bet eina. 40 metų eina. Ir nieko. Bet va dėl savo verslo 20 metų jau pasistengti sudėtinga. Tai va, tinklinis marketingas tai yra verslas, kuris auga, kuris nenukrenta iš dangaus, kuris auga ne per vieną dieną, ne per savaitę, o per nuoseklų ir kryptingą ilgalaikį kelią, nesiblaškant, svarbiausia, nešokinėjant nuo vieno prie kito, tiesiog nenustojant eiti pasirinktų keliu. Pamenate, koks buvo mano kelias? Beje, jis ir dabar pilnas kliūčių ir nusivylimų ir iššūkių. Patikėkit, bet gera žinia ta, kad visus akmenis pasitaikančius savo kelyje aš naudoju kaip laiptelį palipti aukščiau. Arčiau link savo svajonės, o patikėkit, kas jau kas, bet aš svajoti nebijau. Link savo tikslų. Antroji pamoka. Tikėjimas. Aš manau, kad būtent tikėjimas man ir leido nepasiduoti tikrai nelengvame mano kelyje. Tikėjimas tuo, ką darai. Tikėjimas yra užkrečiamas. Jei degi pats, dega ir tavo komanda. Yra posakis, norint uždegti kitus, pirmiausiai turi degti pats. Žmonės jungiasi ne prie logotipo, patikėkite, ne prie kompanijos numeris 1 pasaulyje ir ne prie produkto. Žmonės jungiasi prie tavęs, prie tavo tikėjimo, prie tavo istorijos, prie tavo idėjų, prie tavo poelgių, prie tavo profesionalumo, energijos, entuziazmo, galbūt ramybės. Kiekvienas atranda, kas jam yra artima ir jungiasi prie tavęs. Tikėjimą galima skleisti etiškai, be spaudimo, be manipulacijų. Tai yra ypatingai švarus ir sąžiningas verslas. Bet tuo pirmiausiai šventai turi tikėti pats. Nors ir visas pasaulis aplink tave netikės, tu tikėk savimi, savo keliu, savo idėja, savo sėkme. Na ir trečioji pamoka, nepasiduoti, net kai atrodo, kad niekas nevyksta. Kai verkti norisi matant rezultatus, svarbiausia nepasiduoti. Mano kelias tarp Pagėgių ir Klaipėdos buvo
galima sakyti, mano ištvermės mokykla. Daug kas iš tiesų ko gero būtų pasidavęs po 1, po 3 mėnesio. Įsivaizduokit tokį vaizdelį. Paskolinti pinigai. Krautuvėlės durys atsiveria tik savaitgaliais, kitomis dienomis uždaryta. Ką žmonės gali galvoti apie tokią krautuvėlę? Klientų apskritas 0. Kelionės kartą per savaitę Pagėgiai Klaipėda, Pagėgiai kuro sąnaudos. Patalpų nuoma. Nenoras kažką tai, motyvacijos trūkumas. Bet aš tiesiog. Aš lipau per save, dariau tai, ko niekad nedarydavau iki to. Dariau tai, kas vertė visą kūną drebėti iš įtampos. Aš skambinau žmonėm, aš kviečiau juos į spa. Patikėkit, tai buvo taip sunku pradžioje perlipti per savo ego, per savo ribotus įsitikinimus, kad tai žema, imti telefoną, rinkti numerį ir skambinti, plaukai eina, šiaušiasi prisiminus tą jausmą, kurį jaučiau pradžioje tuo metu. Bet kaskart šis procesas darėsi vis lengvesnis, atsirado sąmoningumas, taip radosi nauji klientai, manimi patikėjo verslo partneriai, taip kaskart stiprėjo viltis, kad viskas bus gerai. Visi pokyčiai ateina tik per skausmą, per kančią. Žinoma, tik tuomet, jei tave veda tikras troškimas. Žinote, ką aš dariau iki šiol ir darau dabar? Aš kaskart vis verčiau naują kortą. Kortos tai tarsi žmonės, kuriuos kviečiau ir kviesiu dar ilgai į verslą. Tikriausiai žinote, kad kortų kaladėje yra daug kortų. Ten yra 2, 3, jeigu neklystu 4 iš manęs maža kortuotoja. Bet labai gerai žinau, kad ten yra ir 4 tūzai. O kad juos rastum, tenka atversti daugybę 2 ir 3 ir 4. Na ir kai tik kildavo noras man viską mesti, kai atrodė viskas, daugiau jėgų neturiu, aš kaskart vis atvertinėjau kitą kortą. Kitaip tariant, vis kviečiau žmonės prisijungti. Dar vieną kortą ir dar vieną su viltimi, kad dabar, būtent dabar. Ir yra tas tūzas, kurio taip pat kakliai ieškau. Mane visada žudė mintis, kad o jei aš dabar neatversiu, imsiu ir pasiduosiu. Visada vedė vidinis tas tikėjimas, kad atradus savo tūzą, keičiasi viskas iš esmės. Visada tikėjau, kad viena atversta korta gali pakeisti visą mano gyvenimą. Aš tas kortas ir iki šios dienos dar verčiu. Ir tikiu, kad tai, kas geriausia, manęs dar laukia ateityje. Esu įsitikinusi, kad jei tik kažkada pasakysiu savo stop, mane paprasčiausiai negyvai užgriauš mintis, kad būtent dabar aš pasakiau stop ir ta korta, kurios netverčiau, yra tūzas. Taip, čia reikia labai daug tikėjimo, atkaklumo ir kantrybės. Bet jeigu viskas būtų taip paprasta, mielieji, mūsų būtų kur kas daugiau. Ir dabar, kai žvelgiu atgal, matau, kad būtent tie metai, kai ėjau be didelio matomo rezultato, kai ėjau tik tikėjimo vedina, buvo svarbiausi, nes būtent jie mane augino ir stiprino. Todėl, kai jums tik tai kils noras pasiduoti, visada prisiminkite mane ir mano tas kortas. O tada tiesiog pakvieskite dar vieną žmogų į verslą. Pasak Eric Worre, jei nori tapti profesionalu tinklinėme marketinge, įsipareigok šiam keliui mažiausiai 3-5 metams. Tik tada pamatysi tikrąją jo jėgą. Kaip matote, mano kelias nėra ypatingas tuo, kad jis buvo lengvas. Jis ypatingas tuo, kad jame visada rinkausi drąsą. Drąsą palikti socialinės garantijas be jokio saugaus užnugario. Drąsą atidaryti krautuvėlę biesai žino kur, kuriame Lietuvos gale. Drąsą skolintis pinigų. Drąsą daryti tai, ko niekad nedariau iki to. Drąsą rizikuoti įsigijant nekilnojamą turtą ant Viduržemio jūros kranto. Drąsą statytis namą, kai statybų brigada, aš, mano tėtis ir 2 mano paaugliai vaikai tuo metu. Taip.
Mano gyvenimas vien rizika. Bet mėlieji, be rizikos nesukursi jokio verslo. Nė vienas verslas nėra sukurtas nerizikuojant. Tik nebijantis rizikuoti, kažkiek prarasti, žmogus gali tikėtis susikurti savo kažkokį tai gerbuvį. Juk apie kokį verslą gali galvoti, jeigu tu bijai prarasti kažkokią tai pinigų sumą ar kažkokį tai turtą. Nes, nepamėginęs nežinosi. Žinokit, visą gyvenimą aš galvojau, geriau aš pamėginsiu ir nusvilsiu, negu dar vienus metus galvosiu, arba mirties patale galvosiu, o jeigu aš būčiau pamėginus. Tai va, tai mane visada tai veža. Na ką, kaip matot, drąsa, tikėjimas ir atkaklumas yra tie 3 ramsčiai, kurie laiko šį verslą. Ir kaip akivaizdu, man šito gero tikrai netrūksta. Linkiu jums ne tik pradėti, bet pradėjus nepasiduoti. Žengus žingsnį tęsti, nepersverti greitų rezultatų, bet gebėti pamatyti, kiek daug duoda ilgalaikis, etiškas ir sąžiningas darbas. Nes kiekviena diena, kai tu tęsi, kai tiki, kai eini, yra dar vienas žingsnis arčiau to žmogaus, kuriuo svajoji tapti. Dėkoju už dėmesio ir sėkmės visus, tegu lydi begalinė gausa.